Stop juosta. Vladas Putvinskis ir Šaulių sąjunga. Pažiūrėkit, kaip šauliai atrodė 35 metais. Turiu savo paišytą piešinį, kur Žmuidzinavičius man įrašė ketvirtą. Jie išleido pirmą tokį kalendorių su lietuviškais vardais. Visas Mildas ir darė. Šaulys išlieka šauliu 24 valandas paroje ir 7 paras savaitėje. Stop juosta sekmadienį 11 valandą per LRT+.